Labas vakaras, krepšinio mylėtojai. Prasideda tiesioginė transliacija iš Vilniaus Žyp arenos, kur jau visai netrukus po kelių minučių pastaruoju metu užsikūrė sostinės žydas. Numeta kamuolį čia, keičia atakos kryptį. Lukas Uleckas iš tolimosios distancijos. Ir iš karto 3 taškai krepšyje. Lapeta dvigubina, Furmanavičius nusimeta Arnui Butkevičiui. Butkevičius iš 3 taškų zonos, 3 taškai. Speedy Smithas pabandys įnešti gyvasties, čia gauna ir dvies markeris Normantas. Ir jo metimas iš 3 taškų zonos yra tik... Čia lenda po krepšių, nepaisant to, kad visai netoli jo buvo Morisius. Pirmojo kėlinio pabaigos Speedy Smithas numeta kamuolį į kraštą. Adomavičius iš tolimosios distancijos ir štai taip. Arnas Adomavičius pirmas. Lukauskis pašoktina markerį Normantą ir pataiko iš 3 taškų zonos. Mindaugas Lukauskis nepataiko dabar. Praranda kamuolį Mindaugas Girdžiūnas ir kitas Mindaugas demonstruoja antrą jaunystę. Nors reidas ir jėgos reidas buvo neblogas, o čia greitoje atakoje Lukas Uleckas 2 taškai. Nelaiku raulinasi. Galiausiai sugauna kamuolį čia Morisas Kultūras. Kartą bando užpulti Vilniaus Rytas. Čia gerai pastebi Margiris Normantas. Ivana buvo po krepšiu. Šis jau reikia galvoti apie tą, ką Morisas Kultūras paskutinė atakai skirta laikos. Gynyboje prieš tą po to nesėkmingo epizodo. Čia puolime dar kartą iš savo kovingų. Durus gali taip bausti Morisui. Puskablis per Adamą Lapetą nėra, tačiau dar kartą kovingumą demonstruoja Gytis Radzevičius. Ir nuolatos Adamui Lapetai, tačiau tai nepasiteisina, numeta kamuolį jis, Mindaugui Lukauskiui ir Lukauskis. Butkevičius, geras jo pikendrolas čia su Ivanu buvo, tokiu būdu klasikai. Nelaukti su kamuoliu, tačiau ataka paskutinė yra netiksli. Morisas Kundūras sučiumpa kamuolį ir viskas. Vilniaus ryto komanda 81-65 švenčia 9-ąją sezono pergalę ir dabar Ramos galės išeiti į FIBA langą.